Citriniai sodai. Sveiki visi medelių krūmų, arbūzų ir moliūgų mylėtojai, jų augintojai ir valgytojai. Ilgą laiką nesimatėm ir štai jums galiu aprodyti, kaip po ilgo laiko viskas pas mus čia užaugo. Viskas priaugo, netgi pačiam šiukšlyne ant šlaito kokie arbūzai auga. Moliūgai kokie. Viskas dar tik užaugs, dar vasara tik įpusėjo. O kalbant rimčiau, tai daug ko jums nerodžiau ilgą laiką, nes darbai buvo tie patys per tą patį. O dabar yra kiek pokyčių, nukasta žemė, paruošta vieta pamatams, štai kokio dydžio namas ateityje bus. Turbūt nustebsit pamatę ne tai, kad statybų aikštelė yra tualetas su kriaukle ir šiltu vandeniu pajungta, bet tai, kad turime indaplovę ir skalbyklę su džiovykle. Iš tikro labai palengvina visus mūsų darbus, nereikia namo nieko vežtis, viską įsiplauname vietoje ir staupom daug brangaus laiko. Aišku, tie vamzdynai dabar yra padaryti ant greitųjų, tik tam, kad jie būtų, nors per žiemą, kai bus laiko, viską tiksliai reikės susivedžioti ir pasidaryti, kad laikytų ilgai ir niekam netrukdytų. Štai šiandien darausi tokius ruošinukus. Iš jų susirišim su tvirtesnė armatūra, pasidarysim karkasus, o po to betonuojant įsidėsim į polius. Darau 10 diametro, kai lįstų man į tiubas ir turėtų truputį laisvumo ir prie to pačio didesnę korekciją galėčiau daryti tarp bunkelių. Aišku, 90 laipsnių kampą sunku išgauti, bet iš akies kažkaip padarysiu. Pasidariau tokių ruošinukų iš šešetukų. Dabar reikia susirišti visus karkasus. Dėsiu tik tais po 3, nes matot, teks tokiam aukštį polis negilius gręžti po 80 cm, plus dar žemė nukasta yra virš pusmetrio, tai manau pakaks rostverkų visam. Atstumus dar atsimatuosiu, apytiksliai panašiai gautųsi. Ir rišu po 2, jau vieną išmėginau karkasą padaryti, tai po vieną nesilaiko gerai. Iki nutraukimo nevarau, nes pilnas kiemas prisiskraido tada vėlų. O aš nenoriu susibadyti kojas po to. Ir nenoriu, kad mano draugai susibadytų kojų. Be to linkėjimai draugam dar. Kada latrai atvažiuosit pas mane, ką? Iš pradžių iš pabalių starką pasidaryti, o po to toliau baliavoti. Štai pasidarėm karkasus, 5 karkasai kol kas, 5 pirmiem poliam. Ir esmė susidėjom 3 suruošinukus, toks lankstinukus. Buvo nuo žemės 20, 40 ir 70 cm, nes jau 80 cm jau viskas, jau bus virš žemės ir tenais ryšys su pačiu rostverku su visais blokeliais ir kita armatūra. Tai aukščiau nėra tikslo kelti, nes kai armatūra,
tiesiog susiriš su aukštais, su tais visais 4 galais. Atsipjovėm vieną iš tiubų, karštą, atsipjovėm, tai gausis taip, kad prisipilsim betoną, įsidėsim armatūros, įstatysim tiubą ir bus pratemptas šniūras per visas tiubas ir tiesiog pasigausim tam tikrą aukštį, kad vienam lygmenį daugmaž stovėtų tos visos tiubos. Ir tada iki tiubų viršaus mes užpilsime smėlę ir taip įsilyginsim visą plotą. Buvom naktį su lazeriniu nivelyru pasigavę aukštį bendrą, tiek prie namo, tiek ant pagalių įkaltų vien tam, kad galėtume susilyginti aukščius tiek pirmos mūsų daromos dalies pamatų, tiek antros dalies. Nes antra dalis yra truputį aukščiau palikta, mažiau nukasta žemės. Tai tam, kad galėtume pasimatuoti pirmą dalį, susimatuoti antrą dalį ir žinosim, kokiam aukštė turi antroji daly mums būti tiubos iškeltas. Ir tada bus lengviau tos aukščius susigaudyti ir toliau dėti polistirolį, viską ir dėti blokelius ir žodžiu į betonuotę. Taip yra gręžiami poliai. Po visko, kaip tikram kaimiečiui, šliūrės reikia išsikratyti. Kojinės aplipusios yra. Bet esmė visas principas yra toks, aš kai žiūrėjau video, kaip tai yra daroma, man atrodė, kad turi iš jėgos spausti ir gręžti. O čia atvirkščiai gaunas, kad tu turi prilaikyti visą tą grąžtą, nes jisai iš savo jėgos žiauriai giliai lengvai į žemę juda, bet tada sunku yra nulaikyti, o nesinori ką užkirsto. Bet buvo papuolęs akmenukas ir su akmenuku taip jaučiasi kerta iš karto. Tai kad to nebūtų, po biškį atsargiai išsigręšim ir viskas. O toliau po to iš tikro dėsiu dar prailginimą, dar biškį ilgesnį ir būsiu betoną iš karto sumaišęs. Ir čia žinau, kad jau vanduo yra ganėtinai aukštai. Tai gręšiu, pilsiu betoną, biškį iškels tą vandenį aukščiau, susidėsiu polius, tos armatūros karkasus ir viskas. Bet trūks vandenuko, tai realiai darysim tokias proporcijas, vieną kastuvo cemento, 3 žvyro ir 1 smėlį dėsim. Viską išmakačiolinsim su vandenuku, tą košytę nešim.